Vat pidžėlas gali viską supist labai žiauriai. Kas apmaudu. Va čia dedas pidžėlas. Ką jau padarysi? Mano tikslas šiandien 10 skinų pasidaryt, kuriuos galiu jums beje išduoti, kad tikriausiai išdalinsiu. Tai čia tiesiog pasikursim giveaway. Giveaway, kad būtų, nežinau, pajamų turinio kontento, kad man būtų ką jam padalint. Mėnesio eigo ir kada, nežinau. Tai va, tai jūs man turit padėti surasti 10 eurų vertės skiną, kuris geriausiai tiktų, tarkim, net nežinau, ar mes pradedam jau, galim, manau, jau pradėti. Tarkim, mes pradedam, vat, G2, Navi ir Niko Lipdukas. Eisant šio, koks skinas? Prikolas būtų Diglas, nes mes imam finalą ir Niko ten su Diglu žiauriai pasigaidino, bet gal turit kitų pasiūlymų? Sakot, uspą dėt. Okei, siūlot uspą. Va, mes galim atsidaryti visas uspas ir galim pažiūrėti apie 10 eurų, va, nors ir neono yra pigiausia, galima šiaip paimt. Tai hebra, kokį dedam? Sako, Code Redą naudoja, Diglą naudoja, bet man visai patinka uspos idėja. Niko uspą. Tuoj, palaukit. Plema, nes dabar iš čiato sako, Niko tik Diglą galima arnas. Plema, tai ką, Diglą darom? Plema, bet man tiesiog neleidžia daryti Diglo, nes jis, blėt, susipiso su tuo Diglu. Jisgi nepataikė su Diglu, tai būtų labai kažkaip priešiška. Kažkaip iš principo nesinori man Diglo daryti. Nu kaip šią majorų, kad mes darom šio majorų. Jeigu bendrai daryti, tai taip, aš Diglą imčiau, aišku, bet... Bet, blema, nu, come on, kažkaip žiaurų im dabar Diglą, kai jis... Nepataikytų šūvių praktiškai galimai, net majorą prapisdamas, tipo, come on. Hebra, blazo nedarysiu, biudžetas 10 eurų ant skino, 10 eurų, tai konkrečiai pasižiūrit. Aš, pavyzdžiui, CSGO stešė, labai gerai matau kainas skinų. Ir, vat, galime Midnight Stormą padaryt, jis kainuoja 10 eurų faktorinių, matau. Imk pompą, ne, neimk pompą. Nu, davai, karočius, man jau užpisot. Einam, vat, nuspirksim Midnight Stormą, viskas. Man visai patiko, jis gražus, plus čia... ne bet koks bičiukas, ne bet koks bus mūsų kraftas, vadinkim taip. Čia bus Niko kraftas ir man atrodo Midnight Stormas faktorinių turėtų gerai atrodyti. Gerai, mums dabar ką pirmą dalyką reikia padaryti, nu skreipint šitus lipdukus. Gerai, tai vat, dabar žinot, ką aš noriu padaryti vieną dalyką kaip orientyrą? Kad nebūtų nesąmonė. Aš noriu pažiūrėti, kaip atrodo CSGO Major Deagle Souvenir. Kaip lipdukai susigula ant originalių suvenyrų? Va taip atrodo Hebra Diglo suvenyras. Tai reiškia, ant rankenos eina PGL lipdukas. Ant rankenos. Apply sticker, PGL. Jo, ant rankenos dedam. Viskas apply. Dedam lipduką. Gerai, dabar suprantat, kur aš matau problemą. Čia matot, yra skauta atnaujinta versija. Čia nais nėra parašo. O mano visai streamo tikslas, kad aš noriu įdėti parašus į mūsų šienos skinus. Tai jeigu imant naują vat, versiją vat, šių metų majorą, tai jie deda vietoj parašo mapo lipduką ir jis būna pačiam gale. Ar mes dedam parašo lipduką pačiam gale? Klausimas. Kur tos mūsų Niko? Tai čia bus va čia. Nice. Apply. Ok. Ir dabar reikia dvi komandas sudėti. Dabar klausimas, kuri pirma? Abibi žinu. Gal kadangi Niko arčiau parašo, gal uždedam G2. Man atrodo, biškiai labiau derės. Aš blema, pažiūrim, kaip Navi lipdukas atrodo. Ai, jisai čia ir gerai atrodo, labiau margas prie PGL'o. Jo, čia iškart matos, kad nu, nesigaus visiškai nukopijuot, kas yra suvenyrai, kadangi jie yra auksiniai ir tada gaunasi toks, nu, matos labai tas aukso motyvas ir visa kita. Dabar mes to neturim, nu, nes atitinkamai čia yra marga, tokia marga košė. Bet, like, that pretty cool. Man tai, man visai prikolas, kad čia yra idėja, čia yra intencija, čia yra Niko Diglas. Dabar galim padaryti jie kinderį gal. Mūsų Pabaltijos vieninteliai šio metiniai majoro lipduko savininką. Netgi Ropsas Estas neturi savo lipduko šiemet. Gan paprastai yra, imam jie kinderį, jisai žaidžia Virtus Pro. Imam Virtus Pro, nežinau tada kokį geimą. Galim, aš turiu mausų lipduką, būtent bimą ir išmetį jie kinderis prieš mausus žaidžiant. Tai galim imti šitą, vat, trijo ketviriulę, nu, kartu su PGL'o. Vienintelis niuansas dabar, kas sudėtingiausia, vėlgi grįžkime. Už kokį ginklą žaidžia jie kinderis? Kokį mes skiną imam tada tam ginklui? Galim nueiti jo statistikai, pažiūrėt, kokius weapons jis žaidžia. Galim net specifiškai eventą paimti majoro. Va, majore, Stokholme, jisai žaidė daugiausiai su kalašu.
Arba su M-ke su duslerke. Tada Mag 10. Žiūrėkit, prikolas. Trečias jo populiariausias skinas yra Mag 10. Padaro Mag 10 jekindariui. Arba Uspa. Bet be, matai, kad trečioje vietoje Mag 10 pasiyra. 12 nužudimų su Mag 10 turėjo. Gerai, einam pažiūrėti, kokiu Mag 10 yra. Už 10. Blema, net Neon Rideris yra už 10. Šiaip daug Mag 10. Aš jam propagandos norėčiau dėti. Labai gražus skinas, naujas. Discotech yra. Ką mes dar čia turim? Hitas labai paprastas. Šiaip aišku, kai žmonės kraftina skinus, jie dažnai net renkasi neįtin gražius skinus, kadangi tu vis tiek užkliuoji ant viršaus tą gražų skiną. Tai geriau renkies kaip tik paprastesnį, va tokį kaip va Ultravioletą ir labai paprastas skinas yra, jo lipdukai gražiai sukrenta. Sako, im hitą? Jo, hitas ledas yra. Hitas labai seksy. Kur čia jis pas mus yra, va hitas. Už 3 eurus bėja tik tais. Hitas gerai atrodytų. An hito turėtų best atrodyti, žinokit. Tas oranžiniai akcentai Virtus Pro turėtų žiauri gerai atrodyti. Nors tik 3 eurų skinas, blembački. Tai galim paimti tą trekinį. Už 8. Nes aš norėčiau, kad skinai būtų brangesni. Biški, geresni. Blet, gerai atrodo. Manau, imam, hebra, ne? Sako, bet statreknių suvenyrų ne. Ne, yra, Gvidai. Man atrodo, yra. Aš dabar galvoju. Ne, bet sakau, hebra, mes laužom taisyklės, nu, tipo, kaip tokios smulkmenas. Mes laužom jas, nes, nu, whatever. Vis tiek čia, aš nenoriu bandyti čia apsimesti ir kurt vos ne fake. Ten žiauriai, konkrečiai, tiksliai, kaip kas susidėlioja. Aš nenoriu iki tokio vos ne scam lygio daryti tas kopijas. Bet. O, pala, kur eina? Po dešinę, galim iš kartų uždėti tada... Apply sticker iškart po dešinę jo eina majoras. Ai, mums dar reikia nuskreipint. Nu, karočiu, tuo jaus. Apply. Tuoj. Scrape sticker, mums va šitą reikia nuimt. Gerai, hebra, tai ką mes nusprendėm? Dėliojam jekindarių. Jisai, jo parašas asmeniškai eis per centrą. Va čia. Čia bus parašas lipduko. Continue, apply. Tuoj pažiūrėsim, kas gausis. Tada po kairė viena iš komandų yra pačioje viena iš komandų. Man atrodo, mes ją pačią dėsim Virtus Pro. Tada vat sueina, kad matosi fonį, yra čia Virtus Pro komandos logo ir čia. Todėl taip geriau, man atrodo, bus. O tada mausus. Dedam čia. Va. Štai mūsų jekindariaus kraftas. Bet šiaip sakykit, bet kokį žaidėją. Aš turiu vat nuo atidarimų kelis užsilikęs geresnius, kurie... Va, device'ą galim sukurti avapą, nenorit? Julius sako, okei, Juozas irgi sako, darom device'ą. O, žiūrėkit, Gvidas net man pirmiau už mane sako, daryk device'ą. Lema, vapai tai brangus, matau. O, dieve. O, žiūrėkit, mano gražuolį. Medūza. Aterisą šiaip turim. Jau matau čia atės žmonės. Ateris. Fanboy. Čia tokie vadinama cheap medūza. Tokie biudžetinė. Biudžetinė medūza. Biudžet variantas. Lema, šiaip galim pasimti aterisą. Aišku, būtų labai klišė. Tipo, populiariausias, pas naiviausias. Visi tą skino dievina, mėly. Sun and Leo atrodytų gal gražiai su tais lipdukais, taip paprastai. Tai aterisą imam vis tiek. Jo, imsim šitą. 050 už 885. Tai mes einam apply sticker, dedam tada PGL major ant galo. Apply. Sako dėti device'o parašą ant skaupo, bet žinokit, taip nedaroma. Ne taip darosi. Va čia reikia dėti device'ą. Ir man visai gražiai atrodo pačiam centre. Sumakaluota. Man kažkaip net sakau, tu iškart matysi visada. Apply. Sorry, aš tiesiog darau taip, kaip reikia. Kurią komandą mes dedam dabar? Mes pasirinkom, kurie žaidė prieš G2. Jo, G2 eis ant taikiklio, nes tiesiog žiauriai netinka čia nais G2. Bent jau man taip atrodo. Čia dedam. Ir tada nipai eis šalia device'o. Toks mažiukas ryškus. So, turim kraftą. Prašom, hebra, mūsų trečiasis skinas. Ok, man atrodo, mes nusprendėm padaryti prikolą su Bumičium. Jeigu nežino, aš čia tarėsi Bumič. Šitas vardas tai yra čempionas, nugalėtojas, Navi. Ir tada padarysim ir MP9 skiną padarysim. Nes aš, aišku, aš iš finalo pamenu, kad Bumičius gerai varė su MP9. Bet ne, padarysim davai su Gambitais pusfinaliai. Galim Hydra imt žalio, bet turėkit omni, mūsų akcentas yra Bumičius, kuris yra geltonas. Šiaip geltonas nuo žalio per toli neina. Jo, mums reikia orientuoti. Tai va, sakėt food chain'o paimt, kas būtų prikolas su Bumičium, kuris, jeigu nežinot, kaip... Nenori šitos išvaizdos išsipisnėt ar ką, bet Bumičius yra toks biški,
Bet aišku, cute bičias, vat, žmoną turės, pasipiršo, viskas gerai jam gyvenime, galima ir paprikolinti iš jo, ne tame esmė, kaip sakant, ne tame esmė yra. Bet vat galima paimti skiną, kuris iš tiesų vadinasi maisto grandinė. Food chain. Galima buldozerio, bet jis 2 eurų kainuoja velnės, vat su geltonu navi tikrai tiktų. Jūs hot rodo man siūlė, bet hebra, hot rodas prasideda nuo 25 eurų, nuo 20 eurų. Tai dėja nepadarysiu. Aš manau reikia imti food chainą. Jis kaip tik 10 eurų faktorinių. Labai gražus skinas. Turėtų tai, man atrodo, neknisam savo proto. Va, prašau, turim skiną ir beje, pamatysi skinas, tai ledovas. Ir sakau, visi skinai bus atiduoti, ką mes šiandien sukrasinam, sudėliojom, viską išdalinsiu. CSGO Major MP9. Suvenir. MP3. Po kairę eina Majoro, tai jo, po kairę galim iškart impis tada PGL Majorą. Va čia Majoras klyjuojasi. Tada parašo žaidėjo eina apačioj nuo apkabos, tada bumičius eina apačioj, o jezu, palauk, aš galvoju, jis kažkodėl čia apačioj išsigandau, ne, jisai, va čia bus apačioj, praktiškai nesimato. Čia gerai, gal tada ir susižiūrės, kada va taip įsilies, taip ir turi būt, manau. Ir tada dvi komandos į kairę ir dešinę, dabar klausimas, ar gambitus čia klyjuot, ar čia? Ir tada rinkausi gambitų ir navit pusfinalį. Kaip geimą, kurį paminėt. Man atrodo, čia navi, vat, geltonam fone klyvojam navi. O tada gambitus kairiau. Va, su raudonais. Nice! Man atrodo, žiauri gerai gavos. Jebra. Man atrodo, šis gal net geriausias mūsų šienos kraftas. Gerai, tai dabar sakėm, darysim su Zaivu. Su 2 metai iš eilės paskutiniai, tai yra 19 ir 20 metai buvo išrinktas numeris 1 CSGO žaidėjas HLTV sistemoj. Gerai, jisai iškrito prieš Navi, actually, prieš Navi. Tai reiktų dėti Vitality ir Navi lipdukus. Jūs tikriausiai norit, kad aš dėčiau ant kalašo, nes Zaivu šiaip tikriausiai, galime eit pažiūrėti greit statistiką. Jo, jisai Cam 2 Pro, ai ne, jisai su OVP žaidžia hebra Zaivu. Tada kalašas dam 1 Pro, bet manau mes kalašą darom, nes aš nelabai įsivaizduoju, ką dar padarysim. Sakėm, simple padarysim su MK. Ką su kalašu jūs visi mane pisat proto, tai yra AK Slate'as. Nu šitas. Bet Safe Factory New 14 eurų, biškiai jūs per daug norit hebryti, aš 14 eurų neleisiu ant kalašo. Labiau floatai prasti yra to, kuris brangiausias. Nebent minimal wear'ą galiu paimt. Kas neatrodo blogai, tai poch, paimsim gal minimal wear'ą už 7. Jo, matau, kad į galą eina parašas ant visų kalašų. Va, galime šitos fotkės pažiūrėti. Tai vat eina dvi komandos, tada Majoras ir tada paskutinis eina į galą. Tai galime jau taip ir pasidaryti. Imam Zaivu, apply, imam Slate'ą ir pačiam gale jo, mum net ir siūlo. Pačiam gale eina. Continue. Zaivu lipdukas, tada eina Majoras. Jo, čia. Ne, ma baisiai tas Majoro lipdukas atrodo šiaip šlykščiai, negražiai. Šiaip lėvas kraftas, iškart pasakysiu. Vidurį dėk Vitality, jo, aš irgi už vidurį. Nu, karočiai. Šiaip man nelabai gražiai gavosi. Jeigu praeitas buvo gražiausias, tai man šitas toks meh gavosi. Kažkaip ne taip gerai. Bet realiai, kai tu pagalvoji apie Zaivu, tokia reakcija tau yra iš Majoro. Jis nelabai gerai sužaidė, jis nelabai žibėjo. Tipo, tai gal ir atrodo iš pradžių dėliojant, kad oh my god, čia Zaivu, 2 paskutinių metų geriausias žaidėjas, čia kalašas kietas, bet tai, kad jis nuvilia, tai taip toks ir jausmas turi būt pagalvojus apie Zaivu. Gal su Brazilais kažką padarom? Vat yra Artas, Xerato, Juris. Labai cool jų parašai, aš tai norėčiau su Brazilais kažką padaryti. Taip pat turiu Gambitus, Hobbitą, Nafani turiu, Shiro. Sako, kadangi Brazilai žaidžia agresyviai, tai siūlau kokį SMG dėt. Bet blemo, mes jau 2 SMG padarė. Ir Maka ir MP9, tai ką dėt? Kokį? MP7, MP5, P90 gal dėt ant kieno? Xerato, Arto. Arba Dual Beretas. O dieve, Dual Beretas būtų prikolas, hebra. O kaip iš vis ant Dual Beretų dedasi stikeriai? Aš net neįsivaizduoju. Jo, Dual Beretos net su Brazilija man asocijuojasi. Va, žiūrėkit kaip dedasi. Ant skirtingų Dual Beretų užsideda geras. Davai padarom Dual Beretas kebra. Tik aš nežinau, ar už 10 eurų yra.
Tik tais kurį bičą darom? Yuri, Xerato ar Arta? Šiaip šitas kiečiausias skaitos iš lipdukų, brangiausias Artas. Gerai, varom pažiūrėti tada, kokių iš vis dual beretų egzistuoja. Šiaip juodų reikia kokių. Nes jų logo juodas. Nu, šitos visai Panther. Pantera. Plėt, hebra. Jų komanda literally yra Pantera. Mes turim naudoti skiną Panteros. Aš nieko nežinau. Jų literally, jeigu matot Furios logo fone Pantera, mes turim im Panteras. Factory New Stat Rekinis. Jo, reikia šitos 0.4600 už 5.2. Viskas. Ok, kebrytė, davai, kraftinam. Kraftinam. Pažiūrėkit, čia pas mus dabar bus tų lipdukų privaryta. Va. Jo, nekaltos beretos. Taip pat galim imti majorą. Apply. Ir visiais ant pačiais. Jo, ant dešinės rankenos. Jo. Viskas. Apply. Tada, kurį mes nusprendėm dėti? Yuri, Xerato ar Arta? Man atrodo, Arta dedam. Tiesiog jis kiečiausiai atrodo, bičias. Art. Jo, dedam Art. Tada va čia įseis tada. Gerai, kur dedam furiją? Tikriausiai viršuje, kad būtų biškis simetrijos, nes parašas viršuje yra. Jo. Bet blemba, nukerta veidą labai. Tos panteros. Tuoj pažiūrim, kaip šitas atrodo. Ai, ne, dedam taip. Gambitai dar blogiau atrodo. Sio. Jebra, turim kraftą. Davai, pasidarom simple, netame esmė šiandienos, nu tipo. Galėjom svajot apie level 2, gal net rytoj. Simple sakė man, ant emkės darysim. Tai vat, kokios emkės yra, hebra, už 10 eurų? Einam jas gaus tešą pažiūrėt. Simple su duslerke žaidžia, ne? Jo, su silencer, M4 silencer jis naudoja. Bet kokią komandą dėsim su simple? Galim pažiūrėti jo mečias. Prieš ką jis žaidė? Prieš Gamitus, G2, Vitality, Nipus, Virtus Pro, Heroikus. Gal su Virtus Pro įdedam visai gražiai atrodytų. Tai Virtus Pro geltonas ir oranžinis akcentukas. Šitas neblogai atrodo. 10 eurų Factory New. Jebra, ką manot? Gal ant šito visai žiūrėtus? Man atrodo ir imsim jį. Nes kitų tokių baziliską nebent už 6 eurus galima padaryti. Jo, tikriausiai Leaded Glass'ą jėmam. 0.4, wow. Aš tiesiog šitą įmu, tiesiog OP yra. Link apkabos eina, nu, ne pidžėlo, bet tiesiog Major'o lipdukas per centrą eina tada. Simple bus tada čia. Simple klyvojas. Tada pidžėl Major'as eis čia. Ir tada dvi komandos iš šonų eina. Tikriausiai, manau, arčiau simple reikia dėti va čia prie navi. Jo, ir tada uždėsim Virtus Pro va čia ant apkabos. Ir blevo, geras kraftas gaunas, kebra. Gražiai. Nice. Gerai. Tai ten pas mus yra Naruto fanų, kur norit šitą išnaudot prikolą. Čia atsit Sharinganas, kas nežinot, kas tai yra. Galima pažiūrėti. Va čia yra Sharinganas, kebrytė. Tipo, vat. Tai va, tai sako kažką su ninzėjom kažkuom uspa ten bandė išrinkt žmogus. Sako, padarom uspa tada. Baltą gal. Galima net minimal wear'ą baltą paimt. Ir ant balto uždėti juodą. Šiaip visai sik atrodytų, hebra. Aišku, nelabai čia Naruto vibes, bet... Visai nice. Stainless'as kainuoja 13 eurų. Šiaip šitas... Nes jis labai pigus. Šitas man tur Sharinganish vibes. Raudonas. Žiūrėkit, kame su jo prikos. Tau reikia labai gero kondišino. Jeigu tu nori, kad būtų visiškai nesudroštas prie nuliukų. Nes jis labai greitai iškart prastėja. Nu va. Už eurą 7.2 yra 0.04 geriausias. 0.03 yra. Einam dar ieškot. Mes geriausią floatą nupirksim visam Steam'e, to jaus. Va, už 12 eurų, hebra. Easy. Yra 0.02. Už 5 eurus, labai pohui. Galėtumėj paimt, manau. Labai panašiai. Aš manau, galim šitą ir paimt.
0-0-2. 0. Nu, už 5. Davai, paimam šitą ir padarom, sakau. Šaringaniš idėja. Mimas, kad mes pasiėmėm literally skiną, kuris Europam vertas ir mes už jį užmokėjom 4 kartus. Tik dėl flauto. Ir reikia dar kažko šalia komandos, nežinau. Astralis gal teisingai sakė, Astralis jų reikia paimti. Gerai atrodytų. Pidžėlas ant rankeno statosi. Nu. Pidžėlas ant rankeno, tada per centrą eina žaidėjo parašas. Lemo gražiai gaunas, man patinka, man visai patinka, kas čia gaunas. Ir tada dvi komandos, tada atitinkamai Furija, arba čia, arba čia. Tuoj pažiūrim, ar Astralis geriau atrodys. Lemo, čia Astralis pranyksta. Nu bet ir gerai, tegul čia pranyksta, pizdu. Padarysim. Du, va čia. Gerai, Hebra, ką mes dabar sakėm, ką dieną padarysim? Ir ką ne ką, bet mes tikrai va padarysim su juo. Iki 10 eurų kažką raudonesnio reikia. Kažką tokio. Redline'o dėje neįperkam, kad su raudono asocijuot. Tuoj žiūrim. Blema, čia šiaip šitas gražus yra. Man atrodo, čia irgi floatą reikės medžiot gerą. Einam pažiūrėti jų get all float. Va, už 3 eurus galim 0-0-2 rast. Galim jį dar paieškot po 100, tegul rodo. 100 ir geriausias yra 0-0-0-4. Pizė. Už 4 eurus galim vat pasimti. 0-0-0-4. Blėt, hebro, nu čia tiesiog, nu... Čia įdomu. O čia yra dealas, actually. 0-0-2 už 5-5-6. Kiam centų brangiau negu 0-0-0-4. Įmu aš tada tą 0-0-2. Ir reikia dabar nupirkt kažkurią komandą. Variantai yra ant šito... Kas dabar? Pažiūrėkim skiną. Kokia komanda tiktų ant šito? Variantai yra G2, Virtus Pro, Copenhagen Flamesai, Astralis, Vitality ir Navi. Copenhagen uždėtų ugnelę. Bet lem, aš bijau, kad to oranžinė netiks. Tiesiog biškį išmuš, nes turi būti raudona balta. Mausus dėk, su mausais jie nežaidė, žinok. Jie nežaidė per Majoros. Ai, jie žaidė Challenger stage, actually. Jo, mausai gal ir čia įsipaišytų, nors jų ryškesnis tas logotipas. Tad aš sakyčiau, jeigu vat ir Tailu dar yra, hebra, blema, gal Tailu uždedam? Ką mastot? Raudonas drakonas. Ant skaupo. Aš dabar galvoju, kaip pavapas dedasi. Jo, komanda įtų ant skaupo. Blėt, hebra, aš pisu Tailu, man pohui. Tailu ant skaupo. Viškiai, aišku, numuš vaibą. Herojikų čia yra skinas, bet tiesiog random labai tas Tailu. Pisami čia. Tai galim žiūrėti, kaip device'ą dėliojom. Tada per vidurį eina parašas. Va čia parašas eina. Tada šalia eis herojikai. Blet. Čia man atrodo vienas iš tų skinų, kur per daug hypo buvo ir dabar taip gavosi, taip kaip gavosi, taip gavosi. Gerai, kebra, paskutinis. Sakim, širo padarysim. Kokį ginklą padarom? Ai, nu va, P2P'am sako padaryk. Sako dar Dex'ą padaryk. Čia šiaip Nex'ą yra, o ne Dex'ą. Einam pažiūrėt, kokių P2P'am yra. Ir gal žiūrėsim, kas labiau asociuosis. Ar Nex'ą labiau asociuosis, ar... Ar širo. Kemba, aš taip širo gal ant šito įsivaizduoju. Faktoriniu. Raudono ryškaus. Kas čia per skinas? Šitas gerai atrodytų, hebra. Šitas gan smaukas su Nexa. Man čia tokie japoniš bangų vibes. O Nexa kaip tik padarė savo lipduką yra su japoniškais tais katanom. Valiam, aš žiūriu. Aš matau kraftą, hebrytė. Aš matau kraftą su gan smauku. Jeigu factory new paėmus.
Faktorinių. Blet, brangus sukos. Sukos kokios brangos. $12,806 yra. Nedaug tų gan smaukų. Nu, geriausias koks yra. Aš noriu jo, man atrodo, hebrytę. Aš tiesiog jo noriu. Nexo tada dėsis va šitoj vietoj. Lemba ir gerai gaunas visai. Pidžėlas dėsis pas mus. Va, Pidžėlas gali viską supist labai žiauriai, kas apmaudu. Va čia dedas Pidžėlas. Ką jau padarysi? Susitaikom su šiuo faktu. Arba čia dėsim. Manau, ne čia va dabar. Man atrodo, čia geriau atrodo. Stabiliau biškį prigesina. Negu čia dėt. Čia dėsim gal kokią random komandą žiūrėsim. Feizus? Feizai gali žiūrėtis dėl raudonos kažko. Feizai. Klausimas, kur dėti? Nes man nelabai patinka, kad pavirsta gadu, kada tu dėdi ją pačioj. Tikriausiai reik čia dėti feizus. Jo, čia dedam feizus. Davai, kebra. Čia, manau, tuoj pradėsim ginčytis pizdų. Tiesiog darom taip ir... Nu va, man atrodo žiauri geras kraftas. Toks kaip pabaigai. Į išpeši. Ištempi tą mūsų paskutinių kelių ten tokių raudonų šūdeliakų. Man atrodo šitas geras kraftas gavos.